Be abejonės, visi visuomet girdime, valgykime daugiau žuvies. Ir kai kalbame apie žuvį, tai visų pirma, iš karto prisimenam ne tik tai žvejus ir tą nuostabų pomėgį daugelio žmonių, taip pailsėti, medituoti, žvejoti, bet ir prisimenam mūsų planetos sveikatą, mūsų vandenynus ir jūras, kuriuose kiekvienais metais žuvies vis mažiau ir mažiau. Bet žinot, kad pati tvariausia žuvis, kokią mes galime valgyti, tai yra žuvis, kuri užaugo Lietuvoje. Ir aišku, prieš rinkdamiesi žuvį, atsakingi vartotojai pasidomi, ar ta žuvis nėra ant išnykimo ribos. Bet kad Lietuvoje tikrai apščiai yra užauginama puikios žuvies, tai net nebejoju, žinote visi. Ir aišku, karpis mums yra tokia na, tradicinė, man tai bent jau aš kažkaip ją atsimenu karpį iš vaikystės, nes be abejonės buvo tikrai valgomas namuose. Ir toks vienas patiekalas, tai marinuotas, keptas marinuotas karpis. Visai nebuvo gaminamas mano namuose, bet buvo ruošiamas mūsų šeimos draugų namuose. Ir aš taip ryškiai atsimenu tą receptą. Ir šiaip man labai patinka kepta ir marinuota žuvis. Ir aišku, yra įvairiausių tradicijų, įvairiausių klasikinių būdų tai daryti. Aišku, nežinau, visi esate ragavę įvairiausios marinuotos silkės, bet čia, gal sakykim, toks įkvėpimas iš Pietų Amerikos ar ispaniškosios virtuvės ir vadinasi toks žuvies paruošimo būdas kartais escabeche, tai ir Filipinuose beje populiarus, bet esmė tokia, kad žuvis yra iškepama ir tada panardinama į marinatą. Tai aš šitaip ir be to, visi puikiai žinom, kad karpis yra ganėtinai riebi žuvis kartais, tai ir be abejonės visos Lietuvos šeimininkės turi kokį nors savo firminį karpio receptą. Labai paplitęs yra tas geras karpio kepimas su svogūnais, majonezais, česnakais, morkom, visais šitais reikalais, bet aš noriu jums pasiūlyti kai ką naujo, bet kartu ir tradicinio. Tai čia turiu tokį pakankamai nediduką karpiuką, galite rinktis tikrai didelę žuvį ir karpis be galo ir skanus, ir maistingas. Žodžiu, pasiemam karpį, aišku, šitam patiekalui gali puikiai tikti ir kokia norite kita žuvis, skumbrė pavyzdžiui, ar kad ir tas pats šamas, ar šalvis yra tikrai užauginama Lietuvoje žuvies užtektinai. Tai va, dabar toks čia jau galima puikiausiai įsigyti jau skrostų karpių, jau filė tik tai, bet aš renkuosi, na, tai tokį, sakykim, klasikinį paprastą būdą, žuvis visa, nereikia daryti jokių filė, nes ši žuvis ir nėra labai didelė, nelabai įgudusiai šeimininkai ir šeimininkui nėra taip labai paprasta padaryti tą tikslę ir gražią filė. Tai nuimame žvinelius, beje, žvinai labai lengvai nusiima, jeigu perliejate karpį su verdančiu vandeniu ir tada tiesiog nupjaustysiu pelekus truputėlį, va čia šituos, žinai, šitie tikrai labai nesudėtingai nusima, dėl to, kad dabar jau ir rūšis to karpio auginamos, kad nebūtų labai žvinuotos, arba yra jie, vėlgi sakau, perliejat karštų vandeniu ir tikrai labai lengvai nusima jie. Taip, tai išpjausiu pelekus. Ir dar noriu truputėlį uždėti kmynų. Kmynų dėsiu ir į marinatą ir truputėlį juos va čia va pamalu, kad savo susmulkėtų. Gerai, ir aš noriu karpį pavolioti miltuose, nes kad susidarytų tokia graži plutelė ir naudosiu ruginius miltus, nes noriu, kad būtų kaip įmanoma labiau tradiciška, lietuviška ir miltai taip pat yra, aišku, pilno grūdo ruginiai miltai, tai jie tokios ir tekstūros turės visko. Gerai, tai tiesiog iš visų pusių apvolioju karpį ruginiuose miltuose ir dedu į keptuvę. Šitaip supjaustyto karpio privalumas yra tas, kad mes jį galėsime apkepti iš visų keturių pusių.
Ir aišku, kai mėsa bus jau iškepus ir pasimarinavus, tai be jokių problemų nukris nuo kalno. Taip, dabar ruošiu marinatą. Marinatas bus tikrai, na, standartinis. Actas, naudosiu balto vyno arba obuolių actą, mano mėgstamiausias, nespirito actas. Ir tada cukrus, truputėlis druskos ir vanduo. Taip pat, aišku, svarbu prieskoniai. Tai galima naudoti tokius, kokius mėgstate, bet jų tikrai reikėtų rasti daugiau. Tai gvazdikėliai, kvapieji pipirai, kalendra, cinamonas, lauro lapas. Tai pirmiausiai, ką aš darau, tai reikia, kad cukrus ir ištirptų kartu su actu ir tada pareguliuoti skonį, nes aišku, marinato skonis turi būti pakankamai ryškus, nes daug skonio pasims ir žuvis, ir daržovės. Tai čia pilu maždaug 400 ml balto vyno acto ir tiek pat vandens. Gal truputėlį vandens šiek tiek mažiau, paskui pasižiūrėsiu, koks skonis. Ir dabar dedu prieskonius. Cinamono lazdelės, lauro lapas, gvazdikėliai, kvapieji pipirai, kalendros grūdeliai ir cukrus. Vieni mėgsta saldžiau, kiti mažiau saldžiai, bet bent 4 šaukštus cukraus reikėtų įdėti į tokį kiekį. Ir šaukštą druskos. Nesvarbu, kad karpis yra sūdytas, bet reikia, na, kad būtų pusiausvyra. Taip, tai dabar tegul kaista, o aš paruošiu daržovės. Naudosiu, galima vėlgi, aišku, jeigu dėsim burokėlį, tai marinatas bus truputėlį rožinis, bet čia turiu ropės, morkas, taip pat rekomenduoju dėti imbiero ir mano mėgstama daržovė pankolis. Aitrioji paprika, jos taip pat noriu įdėti, bet aišku, kadangi ją paliksiu nesupjaustytą, tai ji ne, ir šiaip ši nėra labai jau tokia stipriai aštri, tai jeigu norite daugiau aštrumo, tai papriką supjaustykit, o jeigu norite labiau grožio ir paskui užkrimsti vieną kokią aitrią detalę. Aišku, visas šitos daržovės, kurias dėsiu kartu į marinatą, visos jos puikiausiai bus valgomos ir tikrai labai labai skanios. Tai tikslas, kad ištirptų cukrus ir dabar galima pareguliuoti, paragauti, pakankamai ryškaus skonio, tai aš dar šiek tiek įpyliau vandens. Ir viskas, tada čiobreliai, rozmarinai, vairu, kuo daugiau skonio. Ir aišku, kai mes jau pasiruošėm, iškepam karpį, supjaustam daržovės, tada viskas sluoksniuojam, sudedam į indą, užpilam šiltų marinatų ir pastatom tą karpį į šaltą vietą, į šaldytuvą, kad pasimarinuotų. Ir jau valgysim po 24 valandų, tiesą sakant, galima ir po 2-3 dienų, taip kad tikrai tai patiekalas, kurį galima išbandyti advento savaitgalį, ar galbūt jisai galėtų atsidurti ir ant jūsų kūčių stalo. Taip, tai aišku, puikiai žinote, kad kepant žuvį nereikia jos labai perkepti. Tai dabar tiesiog viską sluoksniuosiu, dėsiu karpio gabaliukus, daržovės, prieskoninės žolelės į indą ir užpilsiu tada marinato. Reikia, na, nepilti jau visiškai verdančio marinato, o truputėlį leisti jam atvėsti. Taip, tai truputėlį taip spustelsiu, kad visos daržovės pasidengtų, kaip skaniai kvepia, kaip gražiai atrodo, kaip bus skanu. Oh.
Ir dabar padedam šaltai.